Antra gesmė, pirmą gesmę po, po pertraukos nerius sako, gal tiks į temą, labai tiks, pataikė, mes su juo nesitarėm, bet iš tikrųjų tiks. Puikiai gesmė, kuri kalba, iš tikrųjų tokia siekėmybė, aš sakyčiau, mums esame dvasioje viena. Siekėmybė. Kartais būname viena dvasioje, kartais tos dvasios nelabai <labai> jaučiasi. Ir, ir, ir dvasia kitokia ateina, tos vienybės nebūna, visko būna mūsų gyvenime. Bet šiandien, šiandien norėčiau kalbėti apie malonę tarpusavio santykiuose. Taigi, pirmiausiai malonė, o po to tarpusavio santykiai. Nes vienas be kito neįmanoma. Neįmanomi šitie dalykai. Kasgi yra malonė? Galbūt. Galbūt pradėkime nuo to, kas, kas yra ta malonė. Malonė tai yra Dievo dovana, tai ko mes neužsitarnaujame, tai ko mes nesame verti, tai ką Dievas duoda kaip dovana. Ir vakar, kada, kada studijavau, vyresniamžių žmonės žinantis rusų kalbą, tai rusų kalboje labai aiškiai žodis atskleidžia prasme malonė. Rusieškai blago datį iš dviejų žodžių. Blago datį. Duoti gerą. Kas yra malonė? Duoti gerą. Tai reiškia, Dievas duoda malonę kiekvienam iš mūsų, duoda tai, kas tau ir man yra gera. Kiekvieną dieną. Ir kaip veikia šita malonė, kaip veikia, kaip veikia Dievas mūsų kasdieniam gyvenime, kiekvieno žmogaus gyvenime, tai... Teisumas arba ta, ta malonė, ta Dievo dovana, kada mes priimam ją, Dievas išteisina, Dievas sako, tau yra atleisti nusikaltimai, tau yra atleistos nuodėmės, aš tą tai priimu tokį, koks tu esi. Ir, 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 ir teisus, ir gauname šitą malonę nepaklusnumu, nepaklusnumu, nemalda, net ne kad darome teisingus sprendimus, mes šitą malonę gauname todėl, kad ją teikia asmuo. Tai Jėzus Kristus, tai yra Dievas. Dar kartą noriu pakartoti tą mintį ir užfiksuoti ją, kad malonė neteina nuo mūsų teisingų sprendimų, nuo mūsų praktikos, nuo to, kiek mes skaitome Bibliją, kaip mes melžiamės ir kaip mes tengiamės atrodyti Dievui teisus. Dievas teikia malonę nepriklausomai nuo to, kadangi Dievas yra maloningas, jinai nėra užsitarnaujama mūsų kažkokiu elgesiu. Tai yra tiesiog malonė, kuri duodama kiekvieną dieną neužsitarnaujant. Malonė veikia ten, kur žmonės turi, turi arba pripažįsta trūkumų, brangieji. Jeigu mes neturime trūkumų, maloniai vietos nėra. Malonė ateina tada, kada mes sakome, arba aš sakau, va, esu silpnas šitoje vietoje, man kažko trūksta, aš kažko nesugebu. Dieve tau patikti, tau tarnauti daryti tai, kas tau patinka, tada ateina Dievo malonė. Todėl nieko blogo, nieko blogo patirti savo silpnumą ir pripažinti, pripažinti jį. Jeigu žmogus mano, kad jis viską daro teisingai, neklysta, nereikia jam pataisimų ir jis savo krikščioniškoje praktikoje ir bažnyčioje elgesi taip, kaip patinka Dievo, jis taip įsivaizduoja, kad tuo gali patikti Dievui, Malonės tokioje bažnyčioje, malonė nereikalinga tokioje bažnyčioje. Jeigu, jeigu, jeigu mes siekėme, siekėme patikti Dievui iš savęs, siekdami, siekdami tam tikrų standartų, kuriuos mes nusibrėžėme. Dar, dar ką noriu pakartoti, tą pačią mintį, kad Dievo malonė pasireiškia per mūsų silpnumą, per mūsų netobulumą, per mūsų silpnumą. Ir ne tik šiandien, ir ne tik šiandien. Ten... Ji pasireiškia kiekvieną dieną ir Dievas yra antiek maloningas, kad Jis teikia malonę, nepriklausomai nuo mūsų praktikos, nuo mūsų elgesio, Jis teikia malonę nuo ryto iki vakaro. Mūsų užduotis atpažinti tą malonę, atpažinti tą dovaną, priimti ir dėkoti Jam už visą tai, ką Jisai duoda. Jeigu esi šitoje bažnyčioje, esi kažką pasiekęs su Dievu, ką noriu pasakyti, noriu pasakyti, kad tai nepasiekiai savo pastangomis, nors reikia mūsų sprendimų. Mūsų atsidavimo, mirti savo, bet visa tai ateina iš Dievo malonės. Tai yra Dievo dovana. Tai, kad tu pažysti jį, yra Dievo dovana. Tai, kad tu skaitai Dievo žodį ir supranti, tai yra Dievo dovana. Tai, kad tu nori melstis ir, ir Dievas paskatina melstis už vieną ar kitą dalyką ir tu randi jėgą maldoje, tai yra Dievo dovana. Tai, kad tu ateini į bažnyčią, tai, kad tu nori patikti Dievui, garbinti jį, džiaugtis vieni su kitais, tai yra Dievo dovana. Brangieji, mes gyvename Dievo malonėje. Aplink yra mumis Dievo dovana arba Dievo malonė. Tačiau malonė yra, nėra užsitarnaujama. Nėra užsitarnaujama. Klaidingas kelias, klaidingas kelias yra, jeigu mes savo širdyje galvojame ir susikojame, kad aš neklystu. Savo dvasinėme gyvenime aš esu, man atrodo, su manim yra viskas tvarkoj. Tada Dievui nereikia, jo malonė nereikalinga ir jo maloniai nėra ką veikti, jeigu mes sakome su manimi yra viskas tvargojai. Matai, Dievo malonė ateina tada, kada mes kažko negalime, kažka, kažkokios mūsų galimybės yra ribotos. Ir aš sakau, Dieve, aš esu silpnas, tada ten, kur esu silpnas, ateina Dievo jėga ir Dievo malonė. Ten, kur aš sakau, aš nesugebu to padaryti ir pripažįstu tau, tada ateina Dievo malonė. Jeigu aš sakau, aš nesugebu susitvarkyti su savo nuodėmėmis, nors kiek stengiuosi eiti į bažnyčią, skaityti Bibliją, pasnikauti, melsti penkis kartus per dieną, aš niekaip negaliu susidoroti su nuodėmėmis. Tada mums reikia Dievo malonės. Ir mes sakome, pasiduodami, sakome, Dieve, aš neturiu savyje jokių resursų, kad, kad gyventi tau patinkantį gyvenimą, aš pasiduodu. Ir vad tada, kada aš pasiduodu, kada tu pasakai, aš neturiu savyje resursų, tada Dievo malonė pradeda veikti tavo ir mano gyvenime. Tada Dievo malonė tau duoda ant gamtinę jėgą, ant gamtinę jėgą, kuri keičia tave, keičia tave mane, keičia, mūsų tarpusavio santykius, bažnyčia. Jeigu mano teisumas prieš Dievą yra mano, mano. Uh, Užsitarnautas rezultatas, tai nemalonė, brangieji. Jeigu, jeigu aš sakau, aš visą tai pasiekiau savo pastangomis, tai vadinasi, čia ne Dievo malonė veikia, aš veikiau. Ir tai yra mano valios pastangos. Tuomet aš sakau, Dievo, Dievo malonės tam nėra. Aš pats tą pasiekiau, aš pats tą turiu ir aš džiaugiuosi, džiaugiuosi tai, ką pasiekiau. Kitaip tariant, toks požiūris arba toks siekimas, Iki kur deveda žmogo ar krikščioni iki pagrindo girtis. Juk aš tai pasiekiau savo pastangomis. Juk aš, aš, aš esu geresnis, nes aš kažką tuose laipteliuose kažkur, kas, kažkur esu užlipęs. Taip. Bet teisumas, teisumas arba Dievo malonė nėra iš mano pastangų, iš mano praktikos, iš įsakymų laikymosi, susilaikymo nuo dėmesio, darimo. Darimo tai, kas yra teisinga pagal tas normas, nuostatas, kurias mes turime apsivrėžę bažnyčiai. Visą tai yra daroma, bet malonė ateina tik iš asmens. Aš noriu, kad šiandien mes suprastumėm, kad malonė neteina iš to, ką aš darau. Jeigu aš, jeigu aš sakau, kad malonė užsitarnauju, kada aš darau tai, kas patinka Dievui, vadinasi, tai neteina iš Dievo, tai ateina iš manęs. Jeigu aš sakau, aš stengiuosi patikti Dievui, atsisakyti nuo dėmesio, tai nėra Dievo malonė, tai yra mano pastangos ir aš, aš esu nusipelnęs. Jeigu aš sakau, kad stengdamasis patikti Dievui, tiek metų esu bažnyčioje, arba tiek metų tarnauju, arba tokį turiu dvasinį supratimą, tai nėra Dievo malonė, tai mes prisimame garbę savo. Ir tai nėra iš Dievo, tai yra, tai yra iš mūsų pačių. Ką aš noriu pasakyti, kad Dievo malonė ateina iš, suprastumėm tą dalyką, bet kuri Dievo malonė, bet kokia malonė, su kuria mes susidurime, ateina iš Dievo. Ir mes turime pripažinti, kad mums reikia šitos malonės. Jeigu aš sakau, nu, aš pats galiu, tada Dievo malonės nereikia. Taigi aš noriu, ką noriu pabrėžti, kad toje malonėje mes pamatytumėm skirtumą tai kas, tai, kas ateina iš mūsų ir tai, kas ateina iš asmens. Ir aš akcentuoju tai, kad malonė, bet kuri malonė ateina iš, Kristus, iš Dievo, iš asmens ateina, o ne iš mūsų praktikos. Aš galvoju ir visiškai nesenai buvau įsitikinęs, kad norint užsitarnauti Dievo malonę, aš turiu paklusti jam. Skaitau Dievo žodį, atsiverčiu bet kuria rašto vieta ir aš skaitau, raštas man kalba labai aiškiai ir, ir aš suprantu, aš čia turiu paklusti, aš čia turiu paklusti, aš čia turiu paklusti ir taisyklių sąrašas vis didėja, didėja ir didėja. Ir galiausiai aš galvoju, kad jeigu aš kuo daugiau paklusiu, tuo aš daugiau užsitarnausiu Dievo malonės. Bet žinot, kas atsitinka? Atsitinka tai, kad kūnas, nuodėmė, piktasis velnės gundimas ima viršų ir aš vieną dieną sukrentu. Aš vieną dieną sukrentu ir sakau, kažkas čia ne taip, kažkas veikia ne taip, juk aš stengiuosi, juk aš tai darau dėl Dievo, aš, aš, aš suprantu, kad tai turėtų patikti Dievui ir Dievas turėtų teikti man malonę atlaikyti visus šitos pagundimus. Bet mechanizmas veikia visai, visai ne šitaip. Dievas nesuteikia malonę todėl, kad mes stengiamės, darome, darome ir, ir tas sąlygų sąrašas didėja ir taisyklių sąrašas didėja. Brangiai Dievas teikia malonę, nežiūrint, kaip mes elgiamės, ką mes darome. Dievas yra maloningas ir priima bet kurį, paklausykime, bet kurį toks, koks jis yra. Mums nereikia užsitarnauti Dievo malonės, mums nereikia užsitarnauti Dievo meilės, Dievas ir taip mus myli. Kada mes jo neieškojame, kada mums visiškai nerūpėjo, kada mūsų darbai buvo bedieviški, jis mylėjo. Šiandien, jeigu mes paslystame, kaip aš sakau, ir mes nusidedame tai ir padarome sprendimą, kuris nepatinka Dievui, ar jo meilė užsibaigė, ne, jo malonė ir toliau tęsiasi ir sako, aš myliu tave, aš priimu tave toks, koks tu esi. Tačiau yra problema kokia? Problema yra tame, jeigu mes galvojame, kad Dievo malonė priklauso štai nuo mano pastangų, jeigu aš lankysiu bažnyčią, jeigu aš melsiuosi, jeigu aš skaitysiu Dievo žodį, aš patiksiu tokiu būdu Dievui. Ir tada Dievas man teiks malonę. Aš taip galvoju. Ir jeigu aš taip galvoju, vadinasi, man reikia, man reikia sekti taisyklių sąrašą, dėti daugiau pastangų, susilaikyti nuo nuodėmės, gyventi šventą Dievui patinkantį gyvenimą. Ar tai yra blogai? Ne, tai nėra blogai. Bet pavojus lypi tame, kad malonė jau nebėra iš Dievo ir dėmesys nėra į Dievą, bet yra į mane. Dėmesys yra į mane ir aš stengiuosi ir viskas priklauso nuo manęs ir aš esu toks tobulas, aš esu toks šventas, aš esu toks teisingas ir tiek daug pasiekęs. Aš nieko nekritikuoju, bet noriu, kad mes pasižiūrėtumėm, kur toks mąstymas ir, ir, ir toks požiūris į Dievo malonę, kur mus nuveda. Tokioje aplinkoje, kur žmonės, kur žmonės siekia to tokio tobulumo iš savęs, tam, kad patikti Dievui, šventumo, kaip aš pasakysiu. Jei atsiranda žmogus bažnyčioje tokiam kolektyvė, kuris sukrenta, kuris netitinka standartų, kaip mes tada reaguojame į tokį žmogų? Tokioje terpėje mes į tokį žmogų reaguojame, kad jis per mažai stengiasi. Ir tada mes aplankome tokį žmogų ir mes sakome, tau reikia daugiau taisyklių, tu biški suklupai. Tu biški apsileidai, tu esi silpnas, tau reikės tenktis, tenktis, tenktis. Mes sakom, daryk, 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 daryk. Kitaip tariant, nunešame tokį rėmelį taisyklių, kurio jis laikydamasis, mes galvojame, jeigu jis laikysis intensyviai tam tikrų žingsnių, Dievas jį palaimins, su juo bus viskas tvarkoj ir jis bus, na, nu, tokiame lygyje, kaip, kaip ir mes. Iš tikrųjų, iš tikrųjų kas, atsira, kas, toliau te, kas toliau vyksta tokioje terpėje tarp, tarp tokių žmonių arba, arba tarp tokių mąstymų, jeigu mes galvojame arba kažkurie žmonės taip galvoja, iš tikrųjų auginame religinę visuomenę bažnyčioje, kur nėra malonės. Paklausykime, jeigu aš tikiu, aš dabar kalbu apie save patį, nieko nekritikuoju, brangiai, apie save patį, aš kalbu apie savo įsitikinimus, kurios turėjau dar prieš dvi savaitės. Jeigu aš galvoju, kad mano pasiekimai, mano šventumas yra mano pastangų dėka, aš stengiausi, aš melžiausi, aš skaičiau Dievo žodį ir panašiai ir panašiai, vadinasi, tai yra mano nuopelnas. Ir jeigu aš kažką pasiekiau dvasinėme gyvenime, į tuos, kurie yra silpni, aš žiūrėsiu kaip į silpnus, kaip į žemesnės... Nu, Ra, rasės, klasės ar, ar, ar panašiai, kaip čia įsireiškus teisingiau ir neužgaunant, aš nieko nenoriu užgaunant. Bet iš tikrųjų tokiuose taisyklėse kas atsitinka su tai žmonėmis, kurie iš tikrųjų yra silpni. Nu, tarkim, audrius čia yra kietas, stiprus, o nestojai prieki pamokslaujai. Bet, bet, bet tu, kuris sėdi dabar salėje, tu sakai, aš netoks esu kietas, aš netiek daug melžiuosi, aš netiek daug skaitau Dievo žodį, galbūt netiek daug tarnauju ir dėl to mažiau malonės pasiekiu. Aš esu silpnas, aš esu silpna. Ką daryti? Ir, ir toks žmogus, būdamas tarp tokių žmonių, tarp tokių žmonių, tokiu, tokios religinės sistemos, kaip pasakyti, taip, toks žmogus, jis nesitikė gauti malonės. Jis tikėsi tokioje atmosferoje sulaukti kritikos, todėl kad jis ne, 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 netitinka standartų. Jeigu jis nesimeldžia, mes kreivai žiūrim. Jeigu jis neskaito Bibliją triskart per dieną, aš netikrai tikiuoju, Dievo žodį skaityti reikia, brangie, bet dabar noriu, kad išgirstumėt. Jeigu toks žmogus nesilanko bažnyčioje, jau yra negerai, mes žiūrime kitaip, jau yra pažymėtas sugėdimu, reikia kažką įti tvarkyti, remontuoti, taip? Taip. Toks žmogus, toks žmogus kuris, kuris tokioje visuomenėje, tokioje tokio terpėje gyvena, kurioje nėra Dievo malonės, Ir nesulauks iš kitų Dievo malonės, kaip jisai elgsi su savo silpnybėmis. Natūrali reakcija šitoks žmogus, šitoks krikščionis slėps savo silpnumus. Nenorėdamas būti, kaip aš sakau, užmėtytas akmenimis. Galbūt gaudamas kažkokią tai kritiką. Galbūt pasijausdamas, kad jis yra silpnesnis už kitus. Todėl. Kada kažkas kviečia į priekį išeikite ir paliūdikite apie savo gyvenimą, toks žmogus jokių būdų neišeisi į priekį ir nepaliūdės. Kodėl? Jis nenorės atsiverti ir nenorės atsiskleisti, parodant savo silpnumus. Kodėl? Todėl, kad į jos silpnumus bus reaguojama iš aukšto arba į jos silpnumus bus reaguojama kaip į, trūkumą, kaip į trūkumą. Štai kodėl aš manau daugelis iš jūsų arba bendalis iš jūsų. Bijote atsiverti vieni kitiems dėl tos priežasties, kad nesulauktumėte paniekinimo, įskaudinimo iš savo artimų brolių bei seserų arba... Aš tokią vienintelį išvadą darau. Jeigu mes neteisingai suprantame Dievo malonę, šita Dievo malonė įtakos mūsų santykius bažnyčioje, mūsų bažnyčio saugimą ir santykius vieni su kitais. Dabar žiūrėkime iš kitos pusės, žiūrėkime iš kitos pusės, čia iš neigiamos pusės nupiešiu paveikslą, taip. Dabar pasižiūrėkime, jeigu mes suprantame ir išgyvename, kad visa tai, ką mes turime, yra iš Dievo malonės. Dievas priima tave ir mane tokius, kokie mes esame, mes nesame atmestini. Kiek be būtų tavyje ten tų silpnybių ir kiek žemai tu būtum puolęs. Ir, ir, ir apie tavo, tavo kritimus ir, ir silpnybę žino tik vienas Dievas, Dievas tavęs neįsižada, Dievas tavęs net meta ir jo labiau Dievo malonė tau nesibaigė. Nesvarbu, ką sulaukai žmonių, Dievo malonė nesibaigė. Dievui tu esi brangus. Jeigu mes suprantame tokią malonę, kad mes esame iš malonės čia šį sekmadienį, kad kiekvieną, kurį mes matome, mes džiaugiamės, Kadangi jis yra, ji yra išgelbėta iš malonės, šalia tave sėdintis. Kadangi tas, kuris sėdi šalyje, šalia, šalia jūsų, sėdi, yra išgelbėtas iš malonės ir yra Dievo dovana, jeigu mes tokį mąstymą įleidžiame ir priimame vienas kitą kaip Dievo dovana, kaip santykiai pasikeičia bažnyčioje, aš manau, tada nebūtų problemų, nebūtų problemų pasitikėti vieni kitais. Aš manau, tokioje bažnyčioje tarptų atmosfera, kur nėra teismo, nėra teismo, bet yra užuojauta, gailestingumas ir pagalba. Tada aš nebijau atsiverti, tada aš nebijau parodyti savo silpnų vietų, nes aš žinau, kad standartas yra Dievo malonė, o ne kažkokių tai taisyklių, šventumo, kažkokios tai aukštumos. Kada mes priimame Dievo tokią malonę, kad mes nieko nesame nusipelnę tai, ką šiandien gauname iš Dievo malonės, kad esame išgelbėti, kad esame čia, ir galiausiai mes priima vienas kitą kaip Dievo malonės dovana, tuomet mes priimame bet kurį su jo silpnybėmis. Brangiai mes turime išmokti bažnyčioje priimti vieni kitus su silpnybėmis. Nėra kelio toliau bažnyčiai aukti dvasiškai, jeigu mes nesuprasime, jeigu ta Dievo malonė nepersmelks mūsų širdžių ir šita malonė nepalies mūsų tarpusavio santykių. Ir jeigu mes, jeigu mes neišmoksime, neišmoksime nebeteisti, o pakelti, jeigu mes neišmoksime, neišmoksime ieškoti tik tai privalumų, bet sugebėsime. Išklausyti ir priimti minusus, padėti, atjausti ir priimti bet kurį čia esantį tokį, koks jis yra, va tada Dievo malonė paveiks mūsų tarpusiojo santykius. Ir tada aš manau niekas nebijos atsiverti, išėjti į priekį ir nebijos pasakyti, broli ir seseris, nesu stiprus, esu silpnas ir esu silpnas šioje vietoje. Aš stengiuosi, kiek galiu, bet man nepavyksta, aš vėl sukritau nuodėmėje. Kaip mes tada reaguotumėme tokį liūdėjimą? Kaip mes reaguotumėme tokį liūdėjimą, kada žmogus išeina ir sako, man reikia pagalbos, man reikia jūsų paramos? Tai yra Dievo malonė. Persmelkinti, liečianti mūsų tarpusavio santykius. Dievo malonė sako ir pats Dievas sako, man nesvarbu, kokia yra tavo praeitis, kur tu esi silpnas ir kur tu sukrinti dabar. Mano malonė gali pakelti tave ir gali pakeisti tavo ateitį. Malonė daug didesnė, negu tu gali įsivaizduoti. Paimkime pavyzdį iš astronomijos. Turim Saulę, kuri yra galingas energijos šaltinis, kuris spinduliuoja energiją, šviesą, šilumą. Ir Žemė egzistuoja dėka to, kad tas galingas energijos šaltinis Saulė spinduliuoja šitą energiją. Visa gyvybė Žemėje yra dėka to, kad mes turim Saulę. Ir Žemė maitinasi tą energiją, priima Saulės spindulius. Visa gyvybė be šviesos, be Saulės energijos, jinai neegzistuotų, paprasčiausiai. Bet jeigu žiūrėsime į, į, į visą Saulės sistemą, šitos, šitos Saulės energijos reikia tik tai Žemė. Ir, ir Žemė pasisavina šitos didelės energijos, šitos Saulės energijos, pasisavina tik tai dalį. Kad Žemė, mes čia gyvybė egzistuotų, jai reikia tik dalį. Klausimas yra, o kur kita dalis? Kita dalis tiesiog išsisklaido kosmose, aš taip manau, bet tikslo. Bet ką aš noriu pasakyti, kad energijos šaltinis Saulė yra žymiai didesnė, negu reikia palaikyti gyvybei Žemėje. Taigi ilustracija yra tokia. Dievas, kuris myli tave, yra žymiai didesnis savo malone. Šaltinis yra žymiai didesnis, negu tau reikia siauriam, mažam mūsų, tavo, mano gyvenimo tarpsniui. Malonė daug didesnė ir dievas, dievas šitos malonės neuždaro. Taip, čia yra atskira tema, kad mes galime atmesti tą malonę ir atmesdami tą malonę, mes galime susilaukti liūdnų pasiekmių, bet aš ne apie tai kalbu, ne, ne, ne apie samoningą užsispyrimą prieš Dievą, bet aš kalbu apie tai, kad... Energijos šaltinis daug didesnis ir malonė, malonė daug didesnė, negu mes galime įsivaizduoti arba mes suprantame savo protu. Todėl paragenimą šį rytą, brangiejai, būkime tie, kurie priima vis daugiau ir daugiau Dievo malonės. Pabandykime savo asmeninėse santykiuose su juo suprasti, koks jis yra. Pirmadienį turėjom susitikimą su nuostabiu žmogumu - Saulimi, pastoriumi. Man užtrigo vienas sakinys, kur sako, aš iki šio laiko iš tikrųjų labai daug, labai daug sužinojau ir žinau apie Dievą. Bet aš supratau, kad aš mažai pažįstu jį. Taigi mes galime daug žinoti apie Dievą, bet kaip asmeniškai tu asmeniškai pažįsti, ką tu galėtum apie jį šiandien pasakyti, koks yra tavo požiūris, koks yra santykis su juo. Nuo to priklauso tavos mano santykiai bažnyčiai. Darbe, su kaimynais, šeimoji, bet kur. Todėl šita Dievo malonė gali persmelkti mus ir nori persmelkti, kad mes, kaip gėduojam šitą gėstį, dvasioje būtumėm vieną. Būtumėm vieną. Jono Evangelijos ketvirtame skyriuje yra iliustracija iš Dievo žodžio. Malonė tarpusavio santykiuose. Pasižiūrėsim į šitą iliustraciją apie tai, kaip Jėzus, kaip Jėzus elgėsi ir kokie jo yra tarpusavio santykiai ir kokį pavyzdį mums duoda. Malonė tarpusavio santykiuose. Tai du neatsiejami dalykai - malonė ir tarpusavio santykiai. Jono Evangelijos ketvirtame skyriuje kalbama apie susitikimą su moteriami prie šulinio. Esate skaitę, esate girdėję galbūt ne vieną pamokslą. Ir štai ketvirtoje skyrius nuo ketvirtos eilutės, sako, jam reikėjo eiti per Samariją. Taigi jis užsuka į Samarijos miestą, vadinamą Sikaru. Netoli nuo lauko, kurį Jokūbas buvo davęs savo sūnui Jozapui, tenai buvo Jokūbo šulinys. Nuvargęs iš kelionės į Jėzus atsisėdo prie šulinio. Buvo apie šešta valanda. Viena samarietė moteris atėjo semtis vandens. Jėzus ją paprašė, duok man gerti. Tuo tarpu jo mokiniai buvo nuėję į miestą nupirkti maisto. Samarietė atsakė, kaip tu būdamas žydas prašai mane samarietę gerti. Matžydai nebendrauja su samariečiais. Žydai nebendrauja su samariečiais, o čia Jėzus kažkaip tai daro išimti, arba jis nežydas, arba žydas ir laužo taisyklės. <laughs> Jokauju. Bet taip ir yra. <laughs> Noriu, kad pasižiūrėtumėm į šitą pavyzdį, kaip Jėzus, kupinas malonės, arba kaip malonė veikia tarpusavio santykiuose ir laužo kai kurias greuna, kai kurias Sienas, kuria žmonės yra pasistatę. Ir kaip, kaip jisai pasiekė žmogų tose tarpusojo santykiuose. Pirmą dalyką, kurį mes čia randame, kad jam reikėjo eiti per Samariją, neatskleidžiama, kodėl jam reikėjo eiti per Samariją, nors daugelis žydų stengiasi šitą vietą aplenkti ir nebendrauti su samariečiais, nes jie buvo antrarūšiai. Atsiprašau, bet jie buvo žydų akise, jie buvo antrarūšiai. Todėl kad praeitį jie šiek tiek paslydo ir susimaišė su pagonių tautomis. Todėl su samariečiais žydai, tikri žydai, nebendravo. Nes jie buvo kitokie, žemesnio lygio. Ir nebendravo. Tačiau Jėzus nusprendė eiti per Samariją ir keliaudamas, aš manau, kad iš tikrųjų viskas buvo suplanuota, bet... Bet jis keliavo ir atsisėda prie šulinio ir laukia momento. Mokiniai aišku išeina į miestą maisto, jisai sėdi vienas, pavargęs fiziškai, kadangi Jėzus buvo ir Dievas, ir žmogus. Jisai sėdi, laukia susitikimo ir šitas susitikimas įvyksta. Ir žiūrėkime, kas įvyksta šio susitikimo metu prie šulinio. Taip? Samarietė, pasakydama savo žodžius, jinai, jinai pasako iš karto barjerą, nubrėžia barjerą, kuris yra pas ją. Inai nustemba, kad Jėzus atėjo su ją ir jos prašo atsigerti. Tai netitinka mūsų teologijos, tai netitinka man, mano supratimo. Ir moteris yra iš tikrųjų nustebusi, kadangi jos socialinis, va, tas va, visas supratimas, Tarp žydų ir tarp to, kas esame mes, yra įskiepita ir santykiai yra tokie, kad žydai nebendrauja, mes esame prastesni. O dabar žydas ateina ir nori pasikalbėti ir dar vandens prašo. Čia kažkas tai naujo ir, ir moterį patraukia dėmesį. Iš tikrųjų, barjeras, kuris yra pas, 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 pas šitą moterį, tai yra socialinis, socialinis toks barjeras. Ir savo kultūra, savo taisyklėmis. Ir tas barjeras neleido bendrauti su Dievo išrinktą tauta. Žiūrėkite, pati, patys izraelitai apsistatė sienomis, nebendravimo sienomis, nebendravo su tokiais kaip samariečiai. Kaip tai skamba? Žydai aišku turėjo Dievo palaiminimus, įsakymą, žodį, įstatymą. Jie labai siekė patikti Dievui, siekė tam tikrų taisyklių ir šventumo sąlygų. Ir vardant to, kad nesusitepti, jie nebendravo su samariečiais. Nebendravo su kai kuriamis socialinėmis grupėmis. Brangiai šitas modelis, aš manau, ateina galbūt... Iš auklėjimo šeimose, iš santykių mokykloje, kada vyksta tam tikris kirstimai tarp socialinių sluoksnių. Taip. Tavo tėtis su kokia mašina važinėjai? Su, su BMW? Jo. Tu turi iPhone? Jo, ir aš turiu. O tu kas? Tavo tėtis su kokia mašina važiuoja? Su žiguliuku? Koks telefonas? Nokija? Tu ne mums, mums nepriklausai. Tai šiek tiek jokinga, bet aš manau, kad toks socialinis skirstimas mokyklose tam tikros grupės yra, kurių galbūt mes nematome ir nesuprantame. Bet, bet šitas socialinis skirstimas ateina iš visuomenės. Galbūt, galbūt galim pagalvoti apie, su kuo mes nebendraujame, kas mums nepriimtina ir ką mes atsinešėme. Taip, kaip, kaip mes, kaip, kol nebuvome tikintis, kaip, kaip mes žiūrėjome, pavyzdžiui, į, į, į čigonus. Aš atsimenu keletą kartų, teko važiuoti automobiliu ir mačiau, ne, neiškaus gimė žmonės stabdė. Taip, ir iš karto sudirba skaitliukai kaip. Jiem ne mašina ten sugedo, jie tuoj pripulsė ten siūlį savo įvairių dalikėlių. Geriau su jais nebendrauti. Spaudė gazą ir važiuoja toliau. Tam tikri stereotipai. Tai, tai, tai tas barjeras, ką aš noriu pasakyti, tas barjeras iš tikrųjų buvo, buvo tarp, tarp, tarp samariečių. Ir šiuo atveju Jėzus susitinka su samarietė. Du žmonės, viešpats ir, ir samarietė. Skirtingus luoksnių žmonės, vienas iš Izraelio, kitas iš Samarijos. Ir štai tarp jų yra siena. Kitaip tariant, tarp samarietės masnėme yra siena. Ir Jėzus eina ir kalba. Su žmogum, kuris galbūt kažkaip paviršutiniškai garbina Dievą, kitaip garbina Dievą, galbūt į kitą bažnyčią eina, nežinau. Bet žiūrėkite, Jėzus prieina prie jos, kaip jis prieina. Jis susitinka su jie, nes jam šita moteris yra brangi. Nežiūrint kokios loksnių, nežiūrint kaip įngarbina Dievą ir kokią praeitis mes matysim, praeitis nelabai kokia. Jėzui tai tas nerūpi. Jėzui yra brangus šitas žmogus ir, ir jisai, jisai laužydamas tas sienas, tos stereotipus, jisai kalbasi su šita moterim. Klausimas, dėl ko jisai kalbasi, gal norėtų susitikti karštą trumpai, kol mokiniai sugrįžę Evangeliją, paskelbti iš penkių punktų. Čia sarkazmas. Bet žiūrėkite, jisai neskelbė Evangelijos pirmai pasitaikiusiai progai, jisai ką daro. Aš noriu, kad mes pasimokintumėm iš pavyzdžio su Samarietė mūsų tarpusavio santykiuose, galbūt su žmonėmis, kuriuos galbūt galėtumėm įvardinti arba jie galėtų tilpti į šitą Samarietės paveikslą. Pirmas dalykas. Pirmas dalykas. Ar samariečiai eitų į Jeruzalę garbinti Dievą? Ne. Pats Jėzus rodo iniciatyvą, eidamas į tą kultūrą, į tą socialinį sluoksnį susitinka su tą moterimi, kuri nieko met savo mąstymę neteitų į šventyklą. Ką aš noriu pasakyti? Mes melžiamės ir mes prašome, kad. Žmonės ateitų, patirtų išgelbėjimą ir ateitų į bažnyčią, ateitų į šventyklą, čia, vadinkim taip, bažnyčia šventykla. Bet mes turime suprasti, kad kai kurie žmonės turi barjerų pas save mąstymį ir jie niekada neteis čia. Nes jie turi tam tikrą supratimą, tam tikrų skirtumų. Aš nežinau, gali būti skirtingų supratimų, kurie trukdo ateiti. O ten jūs galbūt labai šventi, o aš toks nusidėlis, aš toks blogas. Galbūt ir tai, aš nežinau, jeigu pasikalbėsi, paklausi žmogaus, ta motivacija labai išlys ir, ir tie barjerai labai greitai per lūpas išlenda. Ne, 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 ten negaliu eiti, aš toks ne, aš nevertas. Ką aš noriu pasakyti, pirma pamoka yra tai, kad Jėzus rodo iniciatyvą, palikdamas tą šventą vietą, savo šventą tautą ir jis eina į tą socialinį sluoksnį pas tą moterį ir bendrauja su tą moterimi. Dabar pabandykime prisiminti Dievo malonę, kaip veikia tavo gyvenime, kada Dievas susirado tave. Aš kalbu apie tai tavo ieškojimą ir tavo ateimą ir išgelbėjimą. Kur Dievas tave susirado? Bažnyčioje? Kur Dievas tave susirado, kokioje vietoje? Pabandykim prisiminti. Aš tą prisiminiau ir tikrai ne bažnyčia. Tikrai, tik, tikrai Dievas, Dievas veikia netokioje aplinkoje. Jisai susirado. Ir tai vyko ne bažnyčia. Pirma pamoka, brangieji, jeigu mes patiriame Dievo malonę, patys gauname iš Dievo ir mes suprantame, kad Dievas mūsų susirado. Mūsų tokius netikusius, iš tikrųjų, nenusipelniusius Dievo malonės, nenusipelniusi atleidimo ir tos davanos. Tai jeigu mes patirėme šitą malonę, gyvename toje malonėje, mes negalime likti abejingai su užsidariusiais šventykloje. Ir jeigu mes sakome, galbūt aš nenoriu, kad tu pasijaustum kaltai kažkaip, aš tik noriu palyginti, kad suprastumėm savo širdimi, kad... Norint aukti, norint, kad bažnyčia auktų skaičiumi, norint, kad mes vykdytumėm didį įpavedimą, mums reikia palikti savo patogumų zoną, palikti šventyklą, palikti savo šventą tautą ir eiti į tos socialinius sluoksnius pas tos žmonės, kurie niekuomet neteis čia. Čia pavyzdys, kaip Jėzus stato tarpusavio santykius. Ir pirmas dalykas, jis ateina ir kalbasi. Ar kalbėsi su savo kaimynais? Bendradarbiais. Bendradarbiais priversti, aišku, su kaimynais. Galai į tą pačią parduotuvę sutinkti tą patį kasininką ar kasininkę. Pirmas dalykas, ar mes kalbame su žmonėm. Labas. Labą dieną, kaip gyveni. Geros dienos. Bent tiek. Toliau antras, antras. Antras toks žingsnis, ar ne? Jėzus, Jėzus, Jėzus greuna tą barjerą. Ir žiūrėkite, jis, jis rodo iniciatyvą. Todėl čia mano pamokslas, mano įsakymas ir, ir jeigu šiek tiek jautiesi, kad aš šiek tiek lipu ant an, sąžinės, tas nesuveiks. Tas nesuveiks. Turi suveikti Dievo malonė. Neraginimas mano, ne, ne, aš ne, nesiūrošiu žaisti su tavu kalties jausmu. Malonė turi suveikti. Tol. Ir aš savo pripažįstu, aš sakau, Dieve, to, kol aš nepatirsiu tavo malonės arba nesuprasiu, kas jį yra, nesuprasiu, nepa, kaip jinai veikia, kaip pažeisiu pas šito žmonės. Ką aš jiems nunešiu, jeigu aš pats esu tuščias, jeigu aš jų nemyliu. Nemyli jų audriu. Tai gal šiek tiek menkai supranti, kaip aš tave myliu. Galbūt. Antras žingsnis, ką daro Jėzus, greudamas šitą sieną, jis tiesiog prieina prie šitos moteris, susitinka ir jis paprašo vandens pas moterį. Rytuose tai yra įprasta. Ir rytuose paduoti keliaiviui, nesvarbu, koks jis būtų žmogus, vandens tai yra šventas dalykas, tai yra va, vandenis, kai to Dievo dovana. Ir, ir, ir keliauninką karštą dieną duoti jam vandens, tai yra kultūros toksai mandagumo žestas, simbolis, tai privaloma daryti, tai, tai, tai neįsivaizduojama kitaip. Ir Jėzus prašo pas moterį vandens, bet žiūrėkite, kai, ką daro Jėzus. Jisai nepuolas kelti evangelijos. Juos vienyje tiek Samarie, tiek Jėzu vienyje kas - bendras poreikis. Bendras fizinis normalus poreikis. Atsigeriam kartu vandens. Todėl statant tarpusavio santykius gal nereikia pradėti nuo dvasinių dalykų, nuo teologinių dalykų. Gal tiesiog reikia pasikalbėti su žmogum. Galbūt yra dalykai, kurie vienyje. Pat natūralus, žemiški, materialus dalykai, kurie vienyje. O kodėlgi su kaimynu mašiniuko nepatvarkyti kartu? Tiesiog, gal kavos atsigert? Gal neišeina atsigert kavos, tai gal galima kaimyniai saldainių savoje pabert? Ne, nežinau, gal, gal dabar pavasaris, kiemą galima pašluot kartu? Tiesiog būt kartu tame bendrame paprastame poreikyje. Mes taip buvome išmokinti ir aš pats, kad pamatai žmogų, griebė Evangeliją penki punktai, jeigu atgailavo, neatgailavo, viskas arba priimtinas, arba atmestinas. Vėl sarkazmas, atsiprašau. Aš kritikuoju ne Dievo žodį, ne Dievo malonę. Aš kritikuoju tai, kas neveikia. Tai, kas neveikia. Ir dabar žiūrime į Jėzų bendras poreikis vanduo. Taip, paprašo vandens. Ir, ir geria tą vandenį. Dar ne. Su kaimynais taip galima atsigerti tos kavos. Tai ką aš noriu pasakyti, kad tuose tarpusavio santykiuose nebūtinai pateikti save, kad aš esu krikščionis, kad aš žinau daug dvasinių tiesų. Norint, norint, kad jie pasitikėtų tavimi, reikia susipažinti su jais. Pirmas žingsnis nu, - pabendraujam, labas, kaip sekasi. Gal pagalbos kažkokios tai reikia pasisiūlyti. Paprastas dalykas - statykime tuos tarpusavio santykius nuo tų paprastų, žemiškų dalykų. Antras - žiūrėkime toliau. Bet Jėzus eina toliau, gudrus, taip, jis eina toliau. Ir kada, kada mato, kad moteris yra susidomėjusi, samaritai yra susidomėjusi, jisai, Jėzus ką naudoja šioje situacijoje, jis žengia toliau ir sako, klausyk, yra žymiai daug daugiau, tai yra Dievo dovana, kurios tu esi verta. Žiūrėkite, kaip Jėzus prieina nuo žemiškų dalykų, nuo vandens, kurio troško. Jis pereina prie dvasinių dalykų, prie poreikio. Sako, yra žymiai daugiau, ką Dievas tau yra paruošęs. Ir čia yra modelis arba iliustracija, kaip galima kalbėti nebūtinai apie gyvybės vandenį. Jeigu jūsų kaimynui, kaimynui padedate dėti duris, galite kalbėti apie durų dėjimą ir po to pereiti prie dvasinių temų. Jeigu tai yra palanki situacija ir jeigu tu matai, kad... Kad su žmogum galima kalbėti dvasinėmis temomis ir kalbėti apie dvasinės duris, kad pro šitas duris tavęs laukia palaiminimas ir panašiai ir panašiai. Ką Jėzus ir daro. Paprastą žemišką poreikį, kasdieninį troškulių, numalšinti troškulių vandenį, jisai paverčia, žengia toliau žingsnį ir sako, yra, yra žymiai didesnis dalykas. Ir jis sako, yra daug daugiau, kuo tu esi verta. Aš manau, kad iš tikrųjų... Šitie tarpusojo santykių statymai tai yra tolimesnis žingsnis, kalbant apie tai, ko žmogus yra vertas. Apie tai, kad Dievas turi dovaną jam ir kad jisai yra vertas žymiai daug daugiau. Žymiai daug, daugiau. Ir Dievas yra paruošęs kažką žymiai daug daugiau. Nuo fizinio poreikio einame prie, prie dvasinių. Jokių būdų nekalbam apie nuodėmę. Jokių būdų čia Jėzus nekalba apie nuodėmę ir nesako apie jos gyvenimų būdą supranta, kad jinai turi reikalą su tuo, kuris kažką tai turi ir gali duoti. Inai supranta, kad yra Dievas. Ir, ir, ir jinai savo supratime turi tokį barjerą, kad Dievas yra tam, kad išspręsti, išspręsti jos problemas. Ir galiausiai jinai sako, taip viešpatė, aš noriu, aš noriu šitos dovanos, aš noriu niekuomet net betrokšti ir, ir, ir daugiau neteiti prie, prie, prie šito šulinio. Taip? Ir, ir iš tikrųjų kainai susitikusi su Jėzumi pateikė vieną prašymą arba prašo vieno dalyko. Susitikęs tu, su Jėzumi, vieną prašymą, ko paprašytum tu? Aišku, moteris ne, ne, nemasto labai taip dvasiškai, kaip mes kartais, jinai kalba apie savo žemiškus dalykus ir jinai dar nesupranta dvasinių dalykų, bet jinai sako. Aš nebenoriu trokšti. Duok man to vandens, kad aš nebeteičiau čia prie šulinių. Kai jinai pasako tokiu, daly... to, to, tokiu savo pasakymu, kad jai yra dėl savo gyvenimo būdo, ir, ir, toliau Jėzus paklaus jos, jos labai aštraus klausimo, tokios jau, jautrios vietos, dėl savo gyvenimo būdo jai yra gėda, dėl savo padėties visuomenėje ir tame mieste, kokia reputacija, negera reputacija jinai turi. Todėl jinai nevaikšto su visais žmonėmis, jinai eina karštą dieną, dienos metu, kada žmonės neina įprastai semtis vandens, jinai eina tam, kad pasisemti vandens, pareiti namo, kad nesusitikti su žmonėmis. Ir aš pilnai suprantu, kad jinai turi poreikį ir jinai sako, viešpatė Dievi, išspręstų mano šitą poreikį, kad man nereikėtų rodyti žmonių akise, kad aš turėčiau, turėčiau tą, tą vandenį ir man nereikėtų keliauti. Akivaizdu, kad šitas šulinys buvo už miesto ir reikėjo sukarti ne vieną šimtą metrų, gal ir kilometrų. Ir, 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 ir jinai vengė, vengė viso šito ir sako, wow, geras dalykas, man patiktų tokia dovana, jeigu dieve, brangus viešpatė, tavo dovana būtų ir man vandenį tik įvestum į mano namus. Aš tada neįčiau prie šulinio. Bet jeigu mes susitinkame su Dievu, koks mūsų prašymas yra, pažiūrėkime į samarietės požiūrį į Dievą. Iš tikrųjų, nėra toks labai dvasinis, brandus, kaip mes pasakytume, bet jinai, jinai žiūri realiai, taip kaip jinai masto, tokie, kokie jinai yra. Jisai jinai sako, išspręs mano problemą. Dieve, duok man. Iš tikrųjų, iš tikrųjų, kartais, kartais galbūt ir mes ateiname pas Dievą pas Dievą sutikslu gauti iš Jo kažką, kad Jis patenkintų mūsų poreikius. Ir mes galvojame, Dievas, jeigu atsakysi mano maldą, jeigu mane pagydys, jeigu man duos darbą, jeigu užteks pinigų, jeigu bus geri tarpusavio santykiai, jeigu Dievas man duos, aš būsiu pakankamai laimingas. Bet tada mes esame priklausomi nuo to, ką duoda Dievas, bet ne nuo pačios mens, kuris teikia malonį. Aš tai tokia iliustracija, tikras atsitikimas, nežinau kur tiksliai, nelabai gilinosi tos dalykus, nelabai svarbu kokie mieste, kokiais metais įvyko, bet tai tikra istorija, liudymas. Vienas Dievo tarnas, jau, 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 jau pagyvenęs, taip problemų su sveikata turėjo ir gydytojai nustatė, kad uh, yra vėžys ir rimta stadija. Ir aišku, pradėjo galvoti ir visa bažnyčia, ir, ir jis pats, kaip, kaip, Kaip Dievas galėjo taip daliai steisti tokiam geram žmogui tokią nelaimę? Na, nu, galiausiai, galiausiai tyrimai, tyrimai pasitvirtino ir, ir, ir ligoninė ten ilgai nelaikė, išleido į namus, kad pabaigtų savo gražias dienelės namuose. Sulauktų mirties. Ir štai viena savaitė, kita savaitė, ir sekmadienis, ir sekmadienis, ir savo žmonai sako, klausyk, tu čia tarnauji, šokinėjai apie mane, ačiū tau. Bet sako, tu šiandien eik į bažnyčią. Aš tau pažadu, aš nemirsiu. Eik į bažnyčią, pagarbink Dievą, o aš tau duodu pažadą, aš nemirsiu. Tikras atsitikimas. Žmonai išeina į bažnyčią, o tas, ta, tam biurukai užeina toks, toks, toks noras lašinukų užkirsti. Taip valgyti norisi. Ais, sako, jau nesvarbu. Nesvarbu, kai bus, vis tiek. Jeigu mirt, tai lašinių pavalgyt. Iš tikrųjų, tas, taip, taip jis ir liūdė. Reiškia, jisai užkirto tų lašinių, negana, lašinių dar svagunėlių, taip skaniai pavalgyt. Ir ką jūs galvojat, kitą dieną jis pasijauti žymiai geriau. Aš dabar čia nereklamavau, kad valgyt lašinius, bet, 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 bet jis pasijauti žymiai geriau. Ir iš karto po kelių dienų jis atsistojo ant kojų, jis apsilankė pas gydytojas ir gydytojai nerado jokio vėžio. Dievas jį išgydė. Šitas žmogus pats sakė, aš net negalvojau apie išgydymą, aš net neprašiau, nors už bažnyčia už mane meldėsi, kad Dievas mane išgydytų. Sako, žinote, ką aš pasakiau? Dieve gerai. Tėbunie, ne mano, o tavo valia. Kaip tu nuspręsit, taip tegul ir bus. Ir kada jis ištarė tos žodžius, užėjo noras lašinių pavalgyti. Jis pasveiko, jis visi, Dievas visiškai jį išgydė. Dievo malonė veikia ir Dievas gydo. Po to jisai liūdėjo, kad supranta, dėl ko išgydė, nes po, po, po kažkurio tai mėnesio laiko, dar tais savietiniais laikais, privažiavo Volga, tuo metu parbangi mašina, išlipo vyras, aukšto rango, pagal išvaizdą tai atrodytų. Ir, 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 ir jis turėjo žmoną, kuri taip pat sirgo vėžiu. Ir gydytojai parekomendavo šitam aukštam vadovui nuvažiuoti. Sako, mes nežinom, kokiu būdu jisai išgyjo, gal turi kažkokią slaptą receptą, tu pats nuvažiuok, pats pasikalbėk su juo ir, ir, ir sužinosi. Taigi aukštas valdininkas atvažiuoja pas jį, sėdasi, jie labai ilgai kalbasi, jie labai ilgai kalbasi, po to susitinka su žmona, labai ilgai kalbasi ir jis sako paprastą receptą. Sako, aš Dievui pasakiau, tėvūnė ne mano. O tavo valia. Liūdėjimas yra toks, kad moteris tada pasakė, ne, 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 tegul Dievas išgydo mane, tada aš tikėsiu ir tarnausiu visą likusi gyvenimą jam. Kartais iš tikrųjų, kartais iš tikrųjų mes norime labiau palaiminimo nei paties Dievo. Norime palaiminimų savo nei malonės iš pačio asmens. Kiek suprantu šitą liūdimą, šitą moteris nepasveiko. Šitą moteris nepasveiko. Taip, kartais būna, ko, ko norėtum, ko norėtum ir mes į Dievą kreipiamės, norėčiau išsilavinimo, norėčiau karjerą, norėčiau žmonos, norėčiau sutoktinio, galbūt norėčiau to ar, ar, ar kito. Bet iš tikrųjų mes dažniau galbūt tokių pasakymų parodome ir pasakome, kad mes labiau norime palaiminimų, o ne jo paties. Keliaukime toliau prie moters ir Jėzaus tarpusavio santykių. Pirmiausiai, jisai susitinka bendras poreikis geria vandenį. Antras žingsnis, jisai visą tą kalbą, kada mato situaciją, kad moteris palankiai žiūri, kalbasi dvasinėmis temomis. Toliau jis sako, kalba apie poreikį, apie tą troškulią ir Jėzus sako, aš galiu užpildyti tą, tą troškulią, tą vidinį poreikį, kurio niekas kitas negali užpildyti. Kažkas yra pasakęs, kiekvienu iš mūsų širdyje yra tam tikra vieta, kurią gali užpildyti tik tai Dievo malonė. Bet yra klaida, kad žmogus bando visokiais kitais laikinais būdais užpildyti tai, ko jam labiausiai reikia. Ir netgi atsitinka su krikščionimis, kad pažįsta Jėzų kaip savo gelbėtoje, pažįsta jo malonę, toliau gyvendami su juo tą tuštumą bando užpildyti ne asmeniu, ne santykiu su juo, bet kitais kažkokiais tai laikinais dalykais ir galvoja, kad laimė, laimė yra sulaukti palaiminimu iš jo. Palaiminimas yra pats asmo, pilnas malonės ir tiesos. Ir atrodytų, moteris jau yra pasiruošusi, jau sako, jau sako, galime paskaityti. Vienuoliktai lūti, sako, viešpatė, bet tu neturi kuo pasisemti. Iš tikrųjų, Jėzus neturėjo įrankio, kur galėtų pasisemti, o šulinys gilus, iš kur tu imsi gyvoje vandens. Vis dar moteris nesupranta, apie ką Jėzus kalba. Argi tu didesnis už mūsų tėvą Jokūbą, kuris tą šulinį mums paliko ir pats iš jo gėri ir jo vaikai ir gyvuliai. Šventa vieta buvo iš tikrųjų šiai moteriai. Jėzus atsakė, kiekvienas, kas geria šitą vandenį, vandenį, vėl trokš. Kalba apie, apie tą poreikį mūsų širdise, kad, kad iš tikrųjų tą poreikį, tą troškulį vidinį gali patenkinti, numalšinti tik tai Jėzus. O kas gers vandenį, kurį aš, aš jam duosiu? tas nebetrokš per amžius ir vanduo, kurį jam duosiu, taps jame versme vandens, trykštančių jam žinai gyvenimą. Tada moteris jam tarė, vieš pati duok man to vandens, kalba apie amžinai gyvenimą, apie, apie gyvybės vandenį, kuriuo nori pasotinti šitą moteriškį ir moteriškį sako, aš noriu šito vandens. Ir pokalbis pakrypsta visiškai netikėtą linkmę. 16-oji lūtija Jėzau atsiliepia, eik, pakviesk savo vyrą. Nuo šito poreikio, kada, kada kalbam apie žemiškus poreikius, tai aš noriu atsigerti vandens. Jėzus pereina prie to, kad Dievas tau yra paruošęs didesnį dovaną. Kalba apie tai, kad tavo širdies troškulį gali numaršinti tik tai Jėzus. Tik tai gali priimti tą amžino gyvenimo dovaną. Atrodytų, moteris jau yra pasiruošusi priimti, priimti Dievo malonę. Bet žiūrėkite, Dievas visiškai pakreipia pokalbį netikėtą linkmę ir, ir, ir sako atsivesk, atsivesk savo vyrus, eik pakviesk. Ir ką jinai atsako? Jėzus dabar liečia labai tokią jautrę moters gyvenimo srytį. Labai jautrė. Žiūrėkite, bendras poreikis, ar ne? Tada kalba apie tai, kad tu esi verta didesnio Dievo palaiminimo, kad Dievas dovanoja amžinai gyvenimą ir dabar kalba apie jos jautriausią vietą. Tik tada, kada Jėzus nusipelnė pasitikėjimo šitos moters. Jis kalba labai atsargiai ir labai jautriai apie jos nuodėmingą gyvenimą. Ir kalba iš tikrųjų labai trumpai ir, ir neštriai. Sako, eik, kad sivesk. Jis užduoda šitą klausimą moterį, laukia atsakymų iš jos ir pasižiūrėkime, kas pas ją yra širdyje. Moteris atsakė, aš neturiu vyro. Išpažįstatai, aš neturiu vyro. Jėzus tarė, gerai pasakėjai, neturiu, neturiu vyro. Tavo atsakymas yra dvasiškai, teologiškai teisingas. Tavo pažinimas dabartinėje esamoje situacijoje yra teisingas Dievo akivaizdoje. Nes esi turėjusi penkis vyrus ir tas, kurį dabar turi, nėra tavo vyras. Čia tu tiesą pasakėjai. Jis pažįsta, kad tas gyvenimo būdas, kurį jinai gyvena, gyveno ir gyvena. Nėra tai, kas patinka Dievui. Jis puikiai žino Dievo žodį arba puikiai žino, kas patinka Dievui. Ir jinai sako, tai nėra mano vyras. Aš manau, šių laikų, laikų rykštė, šių dienų rykštė, kada žmonės sugalvoja gyventi kartu, pagyvensim, pamatysim čia, kaip čia mums išeis, seksis ar nesis, o paskui pasižiūrėsim, įsipareigot ar ne. Ir netgi žmonės gyvendami kartu nesanto, koje vadina vyrų ir žmoną. Šita moteris turėjo gilesni, aukštesnius standartus. Jis sako, ne, čia nėra mano vyras. Jėzus sako, tu gerai pasakėjai. Tu tiesą pasakėjai. Jos pasakymas yra jos išpažinimas, jos padėties. Ir toliau Jėzus, po jos šito atsakymo, po to, kada moteris atsivėrė ir pasakė, Jėzus daugiau nieko nekalba apie jos gyvenimų būdą. Jėzus nekalba jai, tu esi nuodėmėje, tu eisi į pragarą, jeigu neatsijadėsi nuodėmės. Jis neduoda įsakymų jai, jis daugiau nieko nekalba apie nuodėmę. Tai buvo labai jautri situacija, kada, kada moteris atsivėri ir jinai puikiai suprato, kad jinai gyvena. Netokį gyvenimą, kokio norėtų Dievas. Taigi mūsų tarpusavio santykiai su, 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 su tarkim, numatomu samariečiu, kaip statyti tarpusavio santykius iš malonės. Nepulkim su Evangelija, susipažinkim, bendri poreikiai, žemiški poreikiai. Po to, kada jau susidraugausite, galite paklausti, kaip sekasi. Ir žmogus būtinai pasakys, jeigu pasitikė tavim, jeigu atsiverys, pasakys, su kokiais sunkumais jisai susidurė. Jeigu jisai pasakys, su kokie sunkumai susiduria, gal bus proga toliau kalbėti apie dvasinius dalykus, kad tuos sunkumus gali išspręsti, kad tavo tuštumą gali užpildyti, kad, kad visi šitie dalykai yra laikini. Ir toliau yra galbūt jautrus dalykas, kada žmogus pats norės, pats norės atsiverti ir pripažinti apie savo nuodėmingą gyvenimo būdą, bet žiūrint į samarietę, aš nežinau, kiek laiko pamokslau, jūs stabdykite, jeigu ką. Jeigu per ilgai, aš pasimečiau. Bet žiūrėkit, moteriai nereikia pamokslauti, moteriai nereikia sakyti, kur jinai yra neteisi. Pamoka mums, brangiejai, kad kartais žmonės patys žino, kur yra neteisus Dievo kivaizduoj. Ir mums bendraujant su jais nereikia kalbėti apie jų nuodėmes. Nereikia kalbėti galbūt pagal situaciją. Aš vėlgi kalbu, yra kurie žmonės užsispyrę, kuriems kuriem, kuriem dar netėjo laikas kalbėti apie tai. Gal reikia daugiau laiko, daugiau maldos, daugiau bendravimo. Bet čia kaip pavyzdys. Moteris žinojo savo gyvenimo būdai, jinai ir išpažįsta Jėzui. Aš neturiu vyro. Aš net, sako, tu gerai pasakėjai. Tu gerai pasakėjai. Ir ką aš noriu pasakyti, ką aš noriu pasakyti ir kokią pamoką, žiūrinti šitas eilutes, Dievas mato tavo gyvenimą. Dievas mato tavo gyvenimą, kiekvieną kambūtį, kiekvieną dalį, kurios aš nematau, bažnyčia nemato, kiti tikintieji, galbūt tavo šeima nemato, galbūt tavo artimieji net nemato, bet turi tam tikrų slaptų nuodėmingų dalykų. Galbūt. Jėzus žino. Ar Jėzus malonė nuo to užsibaigia ir sako, tu man esi nepriimtinas? Ne. Jėzus vis tiek sako, aš esu tau paruošęs didesnė dovana, nei tu gali tikėtis, aš tavęs paruošęs malonę. Jisai nesmerkė ir jisai daugiau nekalba šitą temą. Aš manau, tai yra ko nesunkiausias etapas, kalbantis bendraujant su žmonėmis. Sunkiausias etapas, mes turim suprasti ir jiems yra sunkiausias etapas pripažinti, kur jie yra neteisūs. Bet kad gauti tą malonės dovaną žmogus turi pripažinti, kad jis yra neteisus prieš Dievą. Tai yra Evangelijos dalis. Tai yra Evangelijos dalis. Ir tam, ta situacija nėra maloni, kodėl aš sakau, nėra, nėra maloni, todėl kad moteris peršoka prie kitos temos. Ir jinai peršoka, o, sako, mūsų, mūsų, mes garbiname taip, o jūs garbinate kitaip. Savo kalbą iš karto nukreipia į garbinimo formą. Jeigu teko kalbėti su žmonėmis ir prieinate prie to punkto, kada, kada tu bandai prisiliesti, kad nu, Dievui nepatinka tavo gyvenimo būdas nuodėmės, žmonėms tai yra labai jautri tema. Ir galbūt teko patirti, kad jie šoka nuo šito klausimo ir eina, o kaip jūs garbinat, o jūsų bažnyčioje taip, o mūsų bažnyčioje taip. Kitaip tariant, visą tą pokalbį nusuka jiems palankė linkme. Jie nenori apie tai kalbėti. Jie nenori knaisiotis savo gyvenimo ten praeitį, praeitį nuodėmės ir panašiai. Bet žiūrėkite, Jėzus yra be galo išmintingas. Jisai neįsivelia į tuos pokalbius apie tai, kaip garbinama čia, kaip garbinama ten. Jeigu pradėsime žiūrėti tuos skirtumus, mes paskesime tuose ginžuose. Ir galiausiai šitas pokalbis niekur nenuves. Galbūt teko tau patirti tai. Jėzus sako, esmė, esmė, ką jisai nori pasakyti. Aš matau viešpatį, jog tu esi pranašas, mūsų tėvai garbino ant šito kalno, jūs sakote, kad Jeruzalė esanti ta vieta, kuri reikia garbinti. Ir kalba apie skirtingas garbinimo formas. Taip, Jėzus sakė, moterė, tikėk manimi, jo ateina valanda, kada garbinsite tėvą ne ant šito kalno ir ne Jeruzalėje. Kitaip tariant, Jėzus sako, nėra esmė forma ir vieta ir būdas ir pastatas. Jūs garbinate, ko nepažįstat, o mes garbiname, ką pažįstame, nes išgelbėjimas žydų. Bet ateina valanda, jau dabar jie yra, kai tikrieji garbintojai garbins tėvą dvasioje ir tiesoje, nes tėvas tokių jo garbintojų ieško. Dievas yra dvasia ir jį garbinantis turi garbinti dvasioje ir tiesoje. Dvasioje ir tiesoje. Sako, nesvarbu. Kokią formą, kokią bažnyčią, kokią šventyklą tu lankai, koks vyksta garbinimas, sako, ateina valanda, kada tikrieji jo garbintojai Dievą garbins dvasioje ir tiesoje. Štai, paskutinė šios dienos pamoka, jūsų nevarginant, iš šitos rašto eilutės Jėzus sako, kad tikrieji garbintojai garbins dvasioje ir tiesoje. Du dalykai - tiesa ir dvasia. Jie eina kartu. Jeigu aš galėčiau lyginti šitos du dalykus, aš manau, kad mes esam pakankamai, arba kai kurie iš mūsų galbūt jau mažiau įtikė, trumpiau įtikė, galbūt nesate taip įsitvirtinę tiesoje, bet akcentas pas mus bažnyčioje tai yra į tiesą. Garbinti Dievą tiesoje. Ir mes galime sakyti, mes esame nu, šiek tiek stiprus. Aš nepasididžiuoju, kad labai stiprus gerai. Nenori būti išdidus. Tiesoje. Bet čia sakoma, kad šitie du dalykai yra neatsiejami. Tiesa ir dvasia. Garbinti Dievą dvasioje. O šitą vietą aš manau, kad mūsų asmenėme gyvenime yra silpnoha. Atpažinti, kur dvasia veda, kur dvasia pučia, kur jinai nori, kad mes eitumėm, kad paliktumėm tam tikrą vietą, eitumėm ten, kur jinai mus veda. Kitaip tariant, mes turėtumėm išmokti garbinti Dievą dvasioje, tai yra asmo, kuris gyvena kiekvieno pasitikėjusio juo širdyje ir, ir, ir išmoktumėm, išmoktumėm sekti dvasę, sekti asmeniu. Negarbinimo forma es, yra esmė, ne vieta. Ir ašgi netgi šiandien pasakysiu, net nesekmadienis yra svarbiausias. Dievo garbinime nesekmadienis yra svarbiausia, nesekmadienis yra centras ir net ne pamokslas yra centras pamaldų ir susitikimo, bet centras yra asmuo. Visų pamaldų centras yra asmuo, su kuriuo mes ateiname susitikti ir mes klausime. Aš esu toks, koks esu. Esu silpnas viešpatė. Dėkuoju tau už tavo malonę. Ką tu nori, kad aš daryčiau? Kur ta vadvase veda ten aš eisiu? Centras yra asmuo. Sekti paskui jį, atpažinti jį, kaip jisai veikia, ką jisai daro, kur jisai pakeliamus. Todėl Jėzus ir sako, tikrieji garbintojai garbins dvasioje ir tiesoje. Šitie du dalykai neatsiejami. Mes turime brangiai mokintis garbinti Dievą. Ir dvasioje, ir tiesoje. Kodėl aš sakau neatsiejami? Todėl, kad dvasia ir tiesa yra vienas ir tas pats. Ir Dievo žodis yra iš Dievo dvasios. Tiesa, kurią mes suprantame, ne, ta pati dvasia, kuri gyvena mumyse, mes skaitome Bibliją, tas pats asmo, kuris užrašė ir mes turime Bibliją, tas pats asmo mumyse pamokina, atskleidžia ir mes sakom, o, oh, oh, supratau, tu supratai, Dievo dvasia taivyje veikia. Todėl turime atpažinti mūsų tarpusavio santykiuose dvasios veikimą, dvasios veikimą, dvasia ir tiesa. Ir ką toliau sako, paskutinis dalykas, aš sakiau prieš tai paskutinis, berods netiesa pasakiau, dar vienas dalykas. Toliau Jėzus susitinka su mokiniais, mokiniai sako rabi valgiką, o jis jiems tarė, po susitikimo su moterėmis susitinka su mokiniais ir tarė. Aš turiu valgyti maisto, kurio jūs nežinote. Tada mokiniai pradėjo vienas kitą klausinėti, ne jaugi kažkas atnešė jam kokį sumuštinį, tai yra valgyti. Bet Jėzus tarė, mano maistas vykdyti valią to, kuris mane siunti ir baigti jo darbą. Ir toliau atkreipkime dėmesį, ką jisai sako mokiniams, argi jūs nesakote, dar keturi mėnesiai ir ateis pjūtis, štai sakau jums, pakelkite akis ir pažiūrėkite į laukus, jie jau boluoja, prinuokia pjūčiai. Apie ką Jėzus sako, mokiniai, jūs galvojate apie žemiškus dalykus, pakelkite akis ir pasižiūrėkite aplink įvairiuose socialiniuose sluoksniuose. Yra žmonių su savo barjerai, su savo įsitikinimais, kuriems reikia išgelbėjimo, pas kurios reikia nueiti. Ir šitą iniciatyvą turi būti iš mūsų, iš mokinių. Dar kartą noriu pasakyti, jeigu tu esi svečia šitoje bažnyčioje, mes sveikinam tave, mes priimam tave, mes džiaugiamės tavimi, mes mokinsimės tau pasitarnauti. Ir tai yra labai drasus žingsnis iš tavo pusės. Bet yra daug žmonių, kurie niekada neteis į šitą šventyklą, į šitas patalpas. Ir, ir, ir šitą rašto eilutę mokina apie tarpusavio santykius iš malonės. Kas atsitiko toliau su šitą moterimi? Gal galite jūs man pasakyti, kas atsitiko dėl to, kad Jėzus sulaužė visus šventumos stereotipus ir susitiko su šitą moterimi prie šuliniu? Šitą moteris įtikėjo. Šitą moterį grįžo į miestą ir miestė daugelis atsivertė. Daugelis atsivertė. Dabar aš papantazuosiu labai garsiai, ar Dievas šiandien negali padaryti tokios tebuklo. Jeigu tu iš Dievo malonės nueisi pas kažkokį tai puolusi žmogelį, neverta žmogelį, ir su juo praleisi iš Dievo malonės štai tokį laiką, ir jisai iš Dievo malonės įtikės. Ar tu nemanai, kad Dievas šiandien yra galingas, kad išgelbėtų bet kurį Lietuvos miestą per vieną žmogų? Dievo malonė gali. Dievo malonė gali lygiai taip pat, kaip veikia šitos moteris gyvenime ir, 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 ir to miesto žmonių gyvenime, Dievas gali veikti šiandien. Dievo malonė yra žymiai didesnė, negu mes sugebame ją priimti. Prisiminkime iliustraciją apie Saulę jinai gali padaryti nepalyginamai didesnių dalykų, ką mes galime net pasvajoti. Net pasvajoti. Mintis yra kokia, kad laukai baluoja. Kitaip tariant, Dievas iš savo pusės šitame mieste, jūsų aplinkoje, jūsų socialinėme sluoksnyje yra tikrai paruošęs širdis, kurios būtų pasiruošusios tokiems susitikimams ir pokalbėms. Tikrai yra. Aš noriu, kad jūs tuo tikėtumėt, prašytumėte Dievo, kad Dievas parodytų tokius žmonės. Gal su kai kuriais kava reikės gerti du metus ir po dviejų metų tik pasikalbėsite apie dvasinius dalykus. Statykime santykius iš malonės. Statykime santykius iš malonės. Malonė tai yra tai, ko jie nenusipelnė, ko mes nenusipelnėme. Bet šitą malonę mes perdodame kitiems ir nešame kitiems. Brangiai, lygiai tas pats. Lygiai tas pats mūsų bažnyčioje. Prisimenate puiko. Pamokslas su iliustracijomis apie dėlionės. Taip, atsimenate, skaidrės žiūrėjome. Brolis Ramūnas demonstravo. Taip. Apie tos atskirius gabaliukus, kurie simbolizuoja mūsų bažnyčiai. Kaip mums susiklyjuoti, kaip mums būti vieningiems dvasioje. Lygiai taip pat, rodyti malonę vienas kitam ir išmokti priimti, išmokti priimti, vienas kitą kaip dovana. Vienas kitą kaip dovana. Aš noriu, kad šita vertybė kažkaip tai įsišaknytų mūsų širdys ir šiais metais, ir kitais metais. Pradėtumėm vertinti vieni kitus. Ne dėl funkcijos, kaip Saulis sako Karosas, taip, ne dėl funkcijos, ne dėl to, ką tu gali padėti man ar padaryti, ne dėl to, koks tu esi ir, ir kaip, bet tiesiog. Tiesiog iš Dievo malonės, todėl, kad nusipelnai Dievo malonės. Ir aš esu pasiruošęs rodyti tą Dievo malonę. Noriu, kad šitą sprendimą darytumėm savo širdį. Noriu, kad leistumėm dvasiai keisti mūsų širdis. Noriu, kad tarpusajos santykiai iš tikrųjų vietoj tų uždarų mes pradėtumėm pasitikėti vieni kitais ir rodyti malonę vieni kitiems kad mes iš tų aukštumų, apie kurias mes galbūt buvom įsitvirtinę ir galbūt mąstėme, kad šventumas, teisumas, atsiskyrimas nuo bet kokios nedorybės, nuo bet kokiu nuodėmiu, Jėzus čia su Samarietė laužo bet kokius stereotipus ir jisai susitinka su šitą polusę moteriškį, priima ją, kalbasi su ją ir jai dovanoja dovana, amžino gyvenimo dovana, dovanoja. Dievas dovanojo tau dovaną ir jeigu šiandien tu nesi pasitikėjęs Jėzumi kaip savo gelbėtoju, tai šita žinia yra dėl tavęs. Dievas myli tave ir Dievas dovanoja amžino gyvenimo dovaną tau. Tai yra žymiai daugiau, negu tu gali suprasti. Tai yra malonė. Tai yra malonė. Leiskime, įsišaknykime, prašykime, kad Dievas leistų suprasti tą jo malonę. Persmelktų tą malonę mus taip, kad paliestų mūsų tarpusavio santykius, mūsų pačius, mūsų šeimas, santykės su vaikais ir panašiai. Mums reikia suprasti, mums reikia gilesnio pažinimo malonį, kas tai yra, koks tas Dievas yra. Ir aš sutinku su Saulimi, su, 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 su Saulimi, aš neskaičiuoju, kiek metų aš esu įtikėjęs, bet aš galiu pasakyti, kad šiandien aš nieko nežinau. Nieko nežinau. Aš tik sakau, Dieve, man reikės pamatyti ir pažinti tave koks tu esi. Nes be malonės toliau kelio nėra. Be malonės toliau augimo nėra. Todėl norime įsišaknyti jo malonėje ir kad šitie santykiai mūsų bažnyčioje persmelktų mūsų visus. Gal tik tu pasimelsti? Nežinau. Dėkojom Dievė tau už tavo žodį. Jis vėl, jis vėl pataiso, galbūt palengvina, atgaivina. Dėkojom viešpatė tau už tavo malonę, kad tu ją roda ir šiandien. Ačiū tau, brangus Dieve, kad tu mus priimi kiekvieną tokius, kokie mes esame. Turime silpnybių, turime įdų, turime nuodėmių, kurios liūdina, skaudina tave viešpatį ir mes tą suprantam. Ir kai kurie poelgiai ir pasirinkimai tau nepatinka viešpatį, bet mes vis tiek esame dėkingi tau už tau malonį. Tu neatsiržadi mūsų, tu toliau, tu toliau liejai tą savo malonį į mūsų širdis. Ir mes gerėme tą malonę, ir džiaugiamės, ir dėkojame tau. Norime prašyti tavęs, kad mokintum tą malonę dalinti su kitais. Kad kaip Paulius mes galėtumėm pasakyti malonę, kurią davėjai, neliko bergždė, neliko bevaisė. Neliko ta, kurią mes tik priėmėm. Ir jokio atsako nei tau, nei kitiems žmonėms. Mes prašome už mūsų bažnyčią, prašome už vienas kitą, už mūsų šeimas, už mūsų tarpusojo santykių su vaikais, su kaimynais, brangus Dieve. Galbūt šalia, šalia manęs ar šalia tavęs yra tas žmogus. Tas žmogus, kuris gal mano akise ir yra samarietis. Net ir brolis Kristuje, galbūt jis yra samarietis, žemesnis, nepriimtinas, nenori bendrauti, nenori sveikintis, Dieve atleisk. Nes aš nepažįstu tavo malonės. Taip neturi būti. Mes melžiame viešpatį, kad padėtų mums pasitikėti vieni kitais, neteisti vieni kitų, kad mes galėtumėm atsiverti vieni prieš kitus, parodyti savo silpnumus ir padėti vieni kitiems. Nes vienam nešti šitas naštas kartais būna per sunku Dieve. Ir mes pavarkstam. Taip tu atgaivinė, taip tu pakelė. Bet bendruomenė yra tam viešpatė, kad mes būtumėm dvasioje viena. Ne tik geruose dalykuose, bet ir trūkumuose. Trūkumų viešpatė mes visi turime ir mes dėkojame, kad tu mums padedi. Laiminimus. Ir tikime viešpatė, kad tu ir toliau mūsų auginsi. Toliau plėsi mūsų širdį savo malone. Padėsi viešpate iš malonės priimti bet kurį žmogų iš malonės, koks jis bebūtų. Norime viešpate prašyti tavęs, kad tu įskiepytum, jog kiekvienas žmogus yra labai brangus. Mes norime tą pajausti savo širdimis. Ir ne tik pajausti, bet ir mūsų elgesiai tai atsispindėtų. Kad kiekvienas čia esantis mums yra labai brangus taip kaip tau. Ač tava Jezu.